Tris dalys turi padalyti. Čia supranti, kai turėsi svečių, kuriem kepurių nebeužteks. Bet čia labai siauras, turi būti platus. Ne, ką žiūrėsi? Nu, parodai. Ir reikia. Labai daug. Geras. Dabar žiūrėjau, užtenka, užtenka, Sauliu. Per daug, kad nežinau. Nu, dabar gerai, tiesa. O tau? Mažau. Na. Špylė, žinai. Žiūrėk, kokie gražus dabar pasitikė. Super! Visi ten, žinai, kažkūsų, čia kai trūks, aš laikiu tėvą. Ali dito armi. Ali kad a di armi. Ai Emili Frenis normalai. Ne, ne, Frenu ti. Frenis ti jo insi ančiapai. Tas norėjo biškį pafilmuoti, kad mes susėdom su tais.